Kitą savaitę prognozuojami gausūs ir įvairūs krituliai. Dienomis šils iki 6 laipsnių. Naktį visoje šalyje gausiai kris šlapdriba ir lis. Oro temperatūra nuo laipsnio šalčio iki 2 šilumos. Rytoj dieną toliau smarkiai drenks šlapdriba, snigs, vietomis pūga, plikledis. Šiauriniuose rajonuose šlapio sniego apdraba. Vėjas pietų, pietvakarių perinantis į šiaurės vakarų 7-12, pamaryje iki 20 metrų per sekundę. Numatoma nuo 0 iki 4 laipsnių šilumos. Antradienį vėl sniegas, šlapdriba, dieną nuo 0 iki 5 šilumos. Trečiadienį šlapdriba lietus, dieną šils iki +6. Giedrysis artėjant savaitgaliui, šeštadienį laipsnis kitas šalčio.